pozicijų, gal netgi labai dažnai Malmenis tokios opcijos turbūt neturės. Kevarrius geis nusijama kamulį. Gero kamulio įžaidimo dažnai pritrūkdavo klaipėdiečiams. Prasidėjo perdavimas Geisui ir šio taškai. Maitinamas kamuolys Butkevičius, taip pat ir Tomas Dimša, ką tik pakilo nuo atsarginių suolo. Kevarrius Geisas nesutriko, sutikęs kelyje Roką Gustį. Atidavė kamulio. Kurį laiką Vailiai buvo pasilikęs su Evansu baudos aikštelėje, bet niekaip nepavyko. Na, Birutis tiesiog aukštesnis, bet tada apstumdėtoje situacija Vargrova. Janavičius. Stogas. Gauna stogą. Kamuolį žalgiriečių rankose kaip dažnai. Žalgiris priverčia Neptūną. Improvizacijų, o čia gražiausias Žalgirio šio sezono epizodas kol kas. Daug tokių ir atsitiktinių metimų pataikė Neptūną. Šiandien keletą tokių fuksų pasiekė tikslą. Koks patogus buvo Evanso perdavimas Kevarriusui Geisui. Susikeitimas ginamaisiais. Pranašumo situacija labai tikslus perdavimas Geisui, kuris liko su žemesniu oponentu. Evansas su kamuliu. Geiso užtvara, geras perdavimas ir Kevarrius Geisas užbaigė darbą iki galo. Kai iš 25. Ne. Tada jau kaip įsmečio situacija, kai prieš Geisą lieka Vaitas ar Janavičius geriau aukštesniam žaidėjui. Utenos Juventus komanda praėjusį sezoną. Čia įsiginamaisiai žalgiriečiai. Labai aktyvus Kevarrius Geisas perimetre. Aktyvus ištelės prieigose blokuoja čia. Na, privalėjo pelnyti taškus, buvo labai ir tikriam. O kai Mineikiui neleidžia mesti visas rungtynes. Užsivedęs gali pabandyti sukurti ir stebuklą šios dienos rungtynėse. Geisui geras Evanso perdavimas, puikų kamulio skirstytojo vaidmenį. Dabar tas meta katastrofiškai 16 iš 26. Oi, iš 27. 16 iš 27. Tai 11.